Lietuvoje vyksta trečiasis elektros rinkos liberalizavimo etapas. Nepriklausomo tiekėjo turi pasirinkti to dar nepadarė iki 1000 kWh per metus suvartojantis gyventojai. Vis dėlto energetikos ministras Dainius Kreivys sako, kad šį etapą gali tekti atidėti. Didelių problemų matome, kad trečiame etape yra lygiai senyvo amžiaus žmonės, kuriems labai sunku susigaudyti esamus situacijus, susigaudyti tiekėjų, siūlomose kainose. Jie nemoka naudotis svertos visą skaičiuoklę, užsidėti filtrus ir panašiai. Nekalbant jau apie tai, kad jiems labai sunku sudaryti sutartis elektroniškai, o prisiskambinti tiekėjams kartais užtrunka 2-3 valandas. Pasak ministro, toks sprendimas būtų priimtas, jei užtruktų parengti naują tvarką, kaip padėti vyresniems žmonėms pasirinkti nepriklausomą tiekėją. Mes dabar ieškome sprendimų, tam turbūt reikės ir techninių įvairių priemonių. Ir matysim, jeigu matysim, kad tos priemonės techniškai neįsigyvendina artimiausių metų ir reikia jį nukelti, mes jį nukelsim. Kalbinti gyventojai sako, kad elektros rinkos liberalizavimo iš viso nereikėjo, tenkino anksčiau buvusi tvarka, o norint pasirinkti tiekėją dabar, eilėse tenka laukti ir kelias valandas. Faktas, kad nereikėjo. Galėjo būti kaip buvo, kaip ir anksčiau. Nereikėčiau tą liberalizuoti. Blogai tiesiog, o čia naitė tiesiog tris kasus tik tie dirba, tiek reikia laukti. Taigi blogai daras, va, 2 valandas, 2,5 lauki, negali sulaukti. Seimo opozicinių partijų atstovai sako, kad trečią elektros rinkos liberalizavimo etapą būtina atidėti. Kitu atveju tai gali sukelti tik daugiau sumaišties. Tai trečią etapą tikėtina, kad pateks vyriausio amžiaus žmonės, kuriems yra sunkiausia naudotis elektroninėmis priemonėmis ir pasirašyti sutartis. Tai suprantant, kad mes dabar kaip valstybė pridarėme daug klaidų ir rinkai leidome nepatikimus žaidėjus, kurie negeba apskaičiuoti savo rizikos ir įvertinus tai, kad liko pažeidžiama pirkėjų grupė elektros, mūsų seniorai, tai tikrai nukelimas būtų labai prasmingas. Neapibrieštumas išlieka ir reikia atidėti tą taip vadinamą į trečią liberalizavimo etapą, nes žmonės bus įmesti visišką chaosą ir į kainų piką. Tai čia yra tiesiog neatidėliotini namų darbai, kuriuos dabar valdžia turi padaryti. Opozicija jau kalba ir apie interpeliaciją energetikos ministrui, tačiau prezidentas Gitanas Nausėda pabrėžia, kad šiuo metu svarbiausia sureguliuoti konkurencijos sąlygas rinkoje. Žinote, jeigu Kreivio atsistatydinimas atpigintų elektrą, tai sakyčiau, galima net ir 3 interpeliacijos organizuoti, bet šiuo atveju situacija yra gerokai sudėtingesnė ir pirmiausia turime užtikrinti teisinį sistemos tvarumą. Šiandien mes puikiai matome, kad tokia, kokia yra rinka šiuo metu, tikėtis konkurencijos joje yra ganėtinai naivu. Energetikos ekspertai mano, kad nereikėtų atidėti trečio elektros rinkos liberalizavimo etapo. Dar kartą lipti ant to paties grėblio, aš manau, tikrai nėra reikalo, nes nėra jokių garantijų, kad po, tarkim, pusmečio situacija stebuklingai pasikeis. Greičiau priešingai, ir žiema, ir pavasaris gali būti labai sudėtingi energetikos rinkose. Anot Tomo Janeliūno, kylančio elektros kainų problemą verčiau spręsti kompensacijomis. Vyriausybė turi spręsti socialinius klausimus ir būtent socialinės politikos instrumentais numatyti, kam ir kokios gali priklausyti kompensacijos, kaip jie gali kompensuoti energetinių išteklių kainų augimą, o bandyti kažkaip atidėti, keisti tvarkas, ieškoti kažkokių laikinų išimčių, aš manau, iš tikrųjų nėra pats geriausias variantas. Trečią liberalizavimo etapo vartotojai tiekėjus turi pasirinkti iki šių metų gruodžio 18 dienos. Reporterės Enrika Getsaitė ir Zina Paškevičienė.